Labai diena, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – laimė ir laisvė. Neretai mums atrodo, kad būtume laimingi, jei visada darytume, ką norime. Taigi, jei būtume visiškai laisvi. Bet laisvė mus daro laimingus tik tada, kai sugebame pasirinkti, kas teisinga ir gera. Kai darome bet ką ir bet kaip, dažnai apsirinkame ir pasirenkame dalykus, kurie iš paviršiaus arba iš pradžių atrodo geri, patrauklus, tačiau vėliau mums išeina į blogą. Jėzus sako, kad mus laisvina tik tiesa ir gėris. Net jei jie ne visada lengvi ir malonūs, ypač pradžioje. Tačiau anksčiau ar vėliau tiesa ir teisingi pasirinkimai mus būtinai padaro laimingus. Gera dirbti mėgstamą darbą, smagu ką nors gražaus, įdomaus sukurti, malonu pradžiuginti kitus žmonės. Paklausykime pasakojimu. Pilies šeimininkas surengė didelę šventę, į kurią sukvietė visus miestelio gyventojus. Tačiau dideliame valdovo rūsyje nebuvo tiek vyno, kiek reikėjo gausiai svečių miniai pavaišinti. Šeimininkas paprašė miestelio gyventojų. Kieme, kur vyks puota, pastatysime statinę, kiekvienas tegul atsineša vyno ir supila jį į statinę. Visi galės vyno prisipilti ir visiems jo pakaks. Vienas žmogus į šventę pasiėmė ąsotį vandens galvodamas. Šiek tiek vandens statinėje niekam nepakenks, niekas to nepastebės. Žengėsi pilies kiemą, supylė vandenį į statinį ir atsisėdo už stalo. Kai pirmieji svečiai nuėjo prisileisti vyno, iš statinės bėgo tik vanduo. Pasirodo, visi pagalvojo tą patį ir atnešė vien vandens. Jei esame nepatenkinti pasauliu, tai tik dėl to, kad per daug žmonių atneša vien vandens. Atsakykime į klausimą. Kas mus iš tikrųjų laisvina? Melas ar tiesa? Ar žinote, kad Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą gebantį kurti, mylėti ir protinga. Žmogus yra laisvas tik tada, kai klauso sąžinės balso ir elgiasi teisingai. Laimės niekada nesuteiks tai, kas kitam žmogui kelia skausmą. Tik laisvas žmogus gali būti laimingas. Kiekvienas gavome didžiausią Dievo dovaną – laisvę priimti arba atmesti jo kvietimą. Tačiau atmetę Dievo kvietimą, laimingi netampame. Sukalbėkime Šventojo Ignaco Lojolos maldą. Imk ir priimk, o Viešpatie, visą mano laisvę, atmintį, protą ir valią. Viską, ką turiu ir valdau. Tu Viešpatie man tai davei. Tau viską grąžinu. Viskas yra tavo, tad viską tvarkyk pagal savo valią. Suteik man tik savo meilę ir malonę, to man užtenka. Amen.
Laisvė yra didžiulė Dievo dovana žmogui. Tikrai laisvas žmogus yra tas, kuris gyvena vadovaudamasis tiesa. Laisvė nėra galimybė nieko neveikti, dykinėti ar daryti, kas šauna į galvą. Laisvė – tai galimybė sukurti ką nors gero, mylėti, atleisti ir padėti kitiems. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.